Sekmadienį atbėgau iš ryto, kol šeimyna miega. Automobilis neplaninis. Tai teko išeiti ir sekmadienį, ir vakar. Vakar išplauti reikėjo labai purį, nes buvo išdžiovinti. Šiandieną biškį apsivaliau. Nusirinkau detalės va tokias, kad galim būtų. Pirmą kartą gyvenime sukau stabilizatorių. Nes čia pažiūrėjau, kad čia labai jau bjauriai man priėjimas. Automobilis buvo darytas antikorozija. Nekokybiškai, aišku. Čia akivaizdžiai kažkoks tai. Nes geras bala tai būtų laikius normaliai. Taip. Priekį apsirdžiau. Nes čia irgi visur korozija. Negaliu parodyti. Na, matosi gal. Negaliu parodyti. Taip, šitą pusę slenkščių nebloga. Atsitiesinau. Čia raudonai pasižymėjau, kad dar reikės dirbti, kol be šalmo. Aišku, slenkščiai suėsti, va, korozija viduje matosi. Dėl to, kad tas antikorozinis, nežinau, taip sakysim, jo. Ne viena skylė gamykliškai uždaryta, nebuvo atkimšta. Ir čia tas pats. Nu čia, tai mes irgi nelabai mėgstam kimšti šitų vietų. Nes jie sulūžta, reikia turėti atsarginius, aišku. Taip. Žiauriai surūdijus buvo, aišku. Žiauriai, kas noriu projekti. Ai, taip, dešinys lengstis. Jau mačiau. Kiaurai. Čia net nevaliau su smėliu, biškį su atsuktuvų pasižiūrėjau. Nevalysiu. Biškį atgramdysiu bet čia žiūriu jau eina, čia reikia į viršų kilt. Jo. Čia jau į viršų kilo. Čia buvo užkabinta su kažkuo, tai danga pažeista. Ta prasme, iš išorės gerai viskas atrodo, bet, įlinkimas buvo čia kažkur tai. Čia su šeimininku šnekėsiu, nežinau, skirtingai žmonės nori palikti ar bandyti krapštyti. Taip, jo, pasižymėjau, kur dar, kad nepražiopsot smulkmenas, nes su šalmu tai su plika akim matau, kad defektai yra, bet su šalmu tai tikrai nesimato. Šiandien Akropolis, dabar 11, pusė 11, ant ledo, tai reikia ilsėtis. Iki.